O jau susirinko pilna aikštė kentų į stovėjimo aikštelę šūdas? O kiek kentų prisirinko čia kentų, o kiek... Šiuos vaizdus matė šimtai tūkstančių žmonių Švedijoje ir Lietuvoje. Okay, Vanni sees it. If a cop knock on my life, okay? I don't understand you. Šie žodžiai Lietuvoje tapo tautosaka. Tai pagalvok 100 skyvų. Jeigu papuls vien geri drabužiai. 100 skyvų 7 eurus moki. No. Čia įsivaizduoju, kiek pinigų. Jeigu vien geri papuls ir nieko išmės nereikės. Nu, po 2-3 eurus galim išdėvėti. Šis žmogus bendromis Švedijos televizijos SVT ir sienos pastangomis sėdo į teisamųjų suolą. Bet teisybė ir teisingumas ne visuomet yra sinonimai. Grybauskas pagal baudžiamo kodekso 222 straipsnio 1 dalį turi būti išteisintas neįrodžius, kad jis padarė nusikalstamą veiką. Akivaizdžios Kėdainių Robinhudų vagystės liko neįrodytos. Bet vieną kartą normaliau užkūrė. Kaip ir teisėsaugos mėginimai taikyti atsakomybę už netinkamą buhalterijos tvarkymą. Aš tai turiu nusipirkęs, aš parduotuvę turiu tų drabužių parduotuvę turiu ir padariniai. Nuo akivaizdžių vagysčių nukentėjusi Švedijos labdaros organizacija šokiruota. At first let me give you the ruling. Aivaras is not guilty on all charges. You're serious? Kodėl metus trukęs tyrimas baigėsi niekuo, sužinosite jau netrukus. Nes Kėdainių Robinhudai grįžta. Gal ir ne paskutinį kartą.